Na kągi, brangieji, mes pradėsime antrąją mūsų sesiją. Ją moderuos šį kartą du moderatoriai, tai docentas Darius Kuolys ir gerbiamas Rimas Čiuplinskas. Aš kviečiu visus pranešėjus užimti savo vietas. Mūsų sesija truks iki 16:00. 16:00 mes turėsime kavos pertraukėlę. Taigi dar kartelį noriu paprašyti visus pranešėjus užimti savo vietas, kad mes galėtumėme laiku pradėti. Po kavos pertraukos turėsime diskusijų erdves, jas taip pat moderuos Darius Kuolys ir gerbiamas Rimas Čiuplinskas. Labą dieną, gerbiamos kolegės, gerbiami kolegos, kviečiam prelegentą Kęstutį Girnių prisijungti prie mūsų. O mes visą popietę turėsim rimtą temą. Lietuviškoji tapatybė. Kas tai, kuo mes manome esą, kuo mes norėtume būti, kodėl tapatybės klausimas mokslo kūrybos simpoziumui, šio simpoziumo rengėjų nuomonė, turėtų rūpėti, turėtume mes jį svarstyti. Gana keista klausimą. Psichologas, vokiečių kilmės psichologas, amerikiečių psichologas, daug tyrinėjęs tapatybę Erikas Eriksonas, yra pastebėjęs, kad tapatybė yra visur, ji visur esanti. Ir sikiu, tai toks miglotas ir sunkiai apibrėžiamas dalykas, kad rimtas klausimas, ar verta pastangų ieškot jos apibrėžimo. Samuelis Huntingtonas, kuris tyrinėjo amerikietišką tapatybę, yra kalbėjęs apie tai, kad tapatybė kaip nuodėmė. Mes jos stengiamės išvengti, bet mums to niekad nepavyksta padaryti. Štai dėl ko būtų svarbu vis dėlto tą sunkiai apibrėžtą, miglotą dalyką mėgint svarstyti. Mūsų bičiulis Leonidas Donskis pasakytų ir yra pasakęs vieną priežastį. Jeigu mes patys nemėginam savęs identifikuoti, savo tapatumo apibrėžti, mus apibrėžia kiti. Mes neišvengiamai tampam kitų apibrėžti ir įvardinti ir, pasak Leonido, neišvengiam intelektualinio kolonializmo, jeigu mes patys savęs nereflektuojam, kritiškai nevertinam, kritiškai neapsibrėžiam. Kitas dalykas, čia tapatybės tyrinėtojų pastebėtas dalykas, kad tapatybė vienaip ar kitaip yra sąmoningumo daiktas, įsisąmonintas dalykas. Be refleksijos, be svarstymų, be įsisąmoninimo negali būti ir tapatybės. Mes svarstome savo bendrus bruožus, tuos bruožus, kuriais mes skiriamės nuo kitų, ir tai yra būtina sąmoningumo dalykas. Dar tapatybės tyrinėtojai pastebi, kad nuo tapatybės labai smarkiai priklauso ir elgsena, bendruomenės elgsena, individo elgsena. Jeigu įsivaizduojam, kad tokie esam, mes atitinkamai ir stengiamės elgtis. Tai šiuo atveju yra daug argumentų, kodėl mes lietuvišką tapatumą ar lietuvišką identitetą turėtume svarstyti. Aš niekad nepriklausiau musmirės grupei čia Egidijaus Aleksandravičiaus vakar patetiškai pristatytai, bet drįstu sėdėti greta Rimo Čiuplinsko. Ir Rimai, pats kaip iš musmirės, dabar turėtum tart savo žodį. Ar žodžiu, musmirė yra labai maža mano tapatybės dalis, todėl nesvarbu, nesuprantu, kodėl, apie kurią mažai kas žino, kurios stengiuosi ir nereklamuoti. Tai vakar tai specialiai prašau, Egidijau, nepradėk apie musmirę kalbėti. Netaip suprato. Tai aš nenorėjau savęs pristatyti, norėčiau mūsų pirmą prelegentę trumpai pristatyti. Tai yra Julija Šukys.
Julija yra anglų kalbos dėstytoja JAV Missouri universitete. Jos specialybė yra creative non-fiction, gal kūrybinė dokumentika lietuviškai, neįsivaizduoju, kurią jinai ne tik dėsto, bet ir pati rašo. Ji yra parašęs 3 knygas šito žanro, iš kurių 2 yra susijusios su Lietuva ir su lietuviška tematika. Viena tai 2012 metais išleista knyga Epistofilija apie Onos Šimaitės gyvenimą, kuri išversta į lietuvių kalbą ir už kurį jinai laimėjo Canadian Jewish Book Award for Holocaust Literature. O antra knyga yra 2017 metais išleista knyga Siberian Exile, Blood, War and the Granddaughter's Reckoning. Kol kas nėra išversta į lietuvių kalbą, nors iš tikrųjų, mano nuomonė, tai būtų labai svarbu. Apie šią knygą šiandien irgi bus daugiau kalbama. Julija, šiaip, jos biografija yra šiek tiek panaši į mano, bent jau pradžia. Jinai yra antro pasaulinio karo pabėgėlių iš Lietuvos į Kanadą anūkė. Tik vienas ypatumas yra tai, kad jos močiutė iš tėvo pusės buvo ištremta į Sibirą, kur praleido 17 metų ir į Kanadą emigravo tik tai 1966 metais. Ir būtent šią visą istoriją išnagrinėti buvo odisėja, kurią Julija pradėjo rašant savo paskutinę knygą. Ir ta odisėja pasisuko visiškai netikėtą linkmę. Ir apie tai, aš manau, Julija šiandien mums papasakos. Labas, jūs mane girdit, jo? Gerai, tai šiandien mano pokalbis vadinasi Sibiro tremtis, Lietuvos miškai, kraujas, karas ir anūkės kelionė. Užduotis šiandien buvo apsvarstyti šiuos klausimus. Padarysiu su tais klausimais, ką galiu, o pradėsiu pasakodama istoriją apie rašymą, atradimą ir asmeninius pokyčius. Mano santykis su savo praeitimi ir su savo šeimos praeitimi pasikeitė gana staigiai ir dramatiškai, berašant savo paskutinę knygą, kuri vadinasi Siberian Exile, Blood, War and a Granddaughter's Reckoning. Lietuviškai tai būtų Sibiro tremtis, kraujas, karas ir anūkės atsiskaitimas. Kai pradėjau šią knygą rašyti 2020 metais, įsivaizdavau, kad tas tekstas būtų dovana mirusiai močiutei, kuri gyveno 17 metų Sibire ir kuri nematė savo vaikų 24 metus. Šta istorija, kurią paveldėjau vaikystėje, tai yra mano močiutės tremties istorija. Birželio mėnesį, 41 metais, kaip daugelis lietuvių, ona liko viena namuose. Tuo metu jis su vyru ir 3 vaikais gyveno čia, Kaune, Skirgailos gatvėje, Vilijampolėje. Vyras Antanas, bent taip mums pasakodavo, buvo iškeliavęs į kitą miestą, kur žadėjo pradėti naują darbą. Vaikai išvažiavo atostogauti į onos tėviškę, netoli Šakių. Čia ta tėviškė. Ta birželio naktį atėjo 3 vyrai. Atėjo 3 vyrai, rodos kareiviai ir suėmė oną. Ja su daugeliu kitų pasodino į gyvulinius vagonus ir išvežė į Sibirą be šeimos. Onos kelionė buvo tokia, ji važiavo kokias 2 savaites, labai lėtų greičių. Po trumpų sustojimų maždaug 10 dienų Altajaus krašte, ona buvo nuvežta į Tomsko rajoną, į Brovkos kaimą, kur ji gyveno 17 metų. Dirbo kolchoze, ganant avis ir auklėjant veršelius. Kartu su ją keliavo 7 lietuviai,
kurie liko jai artimi. Brovkoje jie viens kitą prižiūrėjo, tapo šeimą. Po kokių 8 metų į Brovką atvyko onos sesuo Margarita, taip pat ir tremtinė. Iš Sibiro ir vėliau iš Lietuvos ona rašė savo vaikams daugelį laiškų. Dauguma laiškų aišku buvo rašyti po Stalino mirties, kada buvo įmanoma susirašinėti su užsieniu. Laiškai mano rankas atėjo po mano tėtos onos jaunesnės dukters mirties. Jie tapo svarbu pamato šios knygos rašymui. Antanui buvo pavykę pabėgti į vakarus 44 metais. Jis su trimis vaikais bėgo į Vokietiją ir galiausiai apsigyveno Anglijos šiaurėje. 58 metais, praėjęs beveik 2 dešimtmečiams Sibire, onai buvo leista grįžti į tarybinį Lietuvą. Jis iš ten ėmėsi gauti leidimą išvažiuoti pas savo vaikus vakaruose. Po vieną jie buvo emigravę iš Anglijos į Kanadą. Ona gavo leidimą palikti Sovietų Sąjungą 65 metais. Aš gimiau 72 metais Toronte ir savo močiutę pažinojau. Ir nuo pat pradžių ją pažinojau iki jos mirties 96 metais. Mes anūkai išklausydavom jos pasakojimus apie Sibiro uodus ir apie jos mylimą sibirietišką vieną ausinį katiną, kita ausis nušalo. Onos istorija man buvo kaip legenda ir nuo pat vaikystės aš tą istoriją nešiau savyje ir laukiau, kad ateitų laikas ją nurašyti. Diena atėjo rugpjūčio mėnesį 2010 metais. Tą vasarą aš su savo pusbroliu išvykom į Sibirą surasti onos Brovką. Atlikom kelionę traukiniu, kad pamatyti tą žemę, per kurią ona keliavo. Nors keliavom visai kitom sąlygom. Atvykę į Tomską, sutiko mūsų Sibirį lietuvė vardu Svetlana ir sibirietis vardu Vasilijum, sibirietis Lenkas. Vasilijus. Ir Vasilijus buvo gimęs onos kaime. Svetlana su Vasilijum tapo mūsų gidais ir angelų sargai. Dar prie kompanijos prisidėjo vienas kaunietis pusbrolis, kad padėtų su rusų kalba. Aš pati labai silpnai tik rusiškai moku. Tada mes penkiese, tokia keista kompanija, iškeliavome į Brovką. Ups. Aš per daug nesigilinsiu į Brovkos istoriją šiandien, bet iš tikrųjų ten yra 2 kaimai. Šiandien tik tai Bielostokas liko, bet mano močiutė, mano senelė ona visada tą vietą vadino Brovka. Tai aš ją irgi vadinu Brovka. Iš vienos pusės stovėdavo Brovka, buvo tokia opelė Brovka, iš kitos pusės Bielostokas. Tai šiandienos kaimas yra Bielostokas. Mažai kas suprato mano norą ir pasiryžimą važiuoti į Sibirą. Kai kurie Lietuvos lietuviai bandė mane gąsdinti. Sakė, kad Sibire susidursiu su miškom, kad pasimesiu pelkėse. Teta bijojo, kad aš su pusbroliu išalksime. Tai įkišo mums kumpį į kuprinę, kai palydėjo mus į Vilniaus stotį. Kanadiečiai draugai klausė, ką darysiu, jei nieko nerasiu. Ar nebus gaila eikvotų pinigų, laiko, energijos. Tik tai Darius, mano ištikimas pusbrolis, neabejojo. Kaip jūs matot, mes nebadavom Brovkoje ir ten radom daugiau, net nei ir laukėm. Onos kaime radome šilumos, draugystės ir žinių apie pasaulį ir praeitį. Tai čia mano močiutė, čia ona prie savo namo ir iš kairės čia matosi Margarita. Tokia labai rimta visada buvo. Onos namas nebestovė, jos namo nebestovė Brovkoje, bet į tą vietą, kur stovėdavo, mus nuvedė Dusia iš kairės.
kuri perėmė tą namelį po onos išvykimo. Brovka ir brovkiečiai nepamiršo onos, jos pėdsaką išlieka ir net onos nuotrauka, kaip jūs matote, dar ir kabo ant brovkos sienos pas Nina. Nina čia iš kairės. Nina buvo jauna mergaitė ir jos darbas kolhoze buvo melžti karves. Karves melžti. Ir jie reikėjo, aišku, labai anksti nueiti į darbą. Ona visai šalia kolhozo gyveno, Nina labai toli nuo kolhozo gyveno, tai ji dažnai nakvodavo pas Ona. Ir čia iš kairės, iš dešinės čia matosi, čia yra nuotrauka, iš dešinės sėdi Ona, iš kairės Margarita sėdi ir jie skaito laiškus iš Kanados. Grįžtu į užduotą klausimą, nors šiek tiek pakeisiu, kadangi kaip eseistė mane domina gyvenimo smulkmenos, kasdienybė, atskiros istorijos ir gyvenimai. Eseistai gyvena subjektyvioje erdvėje. Mes rašome iš idiosinkratiškos pozicijos. Todėl pakeisiu paskirtą klausimą tokiu būdu. Kas manau esanti, kuo noriu būti? Dalinai važiavau į Sibirą, kad geriau suprasti savo šeimos praeitį, savo tėvų žaizdas, savo močiutės legendą ir savo pačios vietos istorijoje. Grįžusi iš Sibiro, atsisėdau ir kaip reikiant pradėjau rašyti. Pavyko gana greitai knygos juodraštį atlikti, bet kažko trūko. Knyga nevykusi. Ieškojau ko kitų, nors ir dar nežinojau ko. 2012 metais parašiau Lietuvos ypatingajam archyvui. Prašiau archyvarių paieškoti dokumentų apie onos tremtį. Dėl viso ko prašiau dokumentų taip pat apie jos vyrą Antaną. Iki tol aš apie jį mažai žinojau, o jo istorija manęs nelabai domino. Anglų kalba yra toks pasakymas, be careful what you wish for. Būk atsargus su norais. Tas archyvinis prašymas pakeitė mano knygą, mano santykį su praeitimi ir mano supratimą apie save. Reikėtų dabar gal paaiškinti, kad aš jau 20 metų gana rimtai studijuoju holokaustą Lietuvoje. Parašiau savo doktorinę disertaciją iš dalies apie Vilniaus geto istoriją. Išleidau knygą apie Vilniaus geto gelbėtoją, Oną Šimaitę. Aš su daug istorinių tekstų, memuarų ir rankraščių iš to laikotarpio ir apie tą laikotarpį skaičiusi. Žodžiu, šiokia tokia kompetencija turiu, ypač liečiant žydų lietuvių santykių klausimą. Vis dėlto prisipažinsiu, kad nebuvau pasiruošusi sužinoti, kad mano pačios šeimos istorija glaudžiai susijusi su Lietuvos žydų naikinimu. 12 metais Lietuvos ypatingasis archyvas man atsiuntė kompaktinę disketę, kurioje buvo įrašyti kelios KGB ir vidaus reikalų ministerijos bylos. Tarp jų buvo onos trėmimo dokumentai, kurių labai laukiau, bet taip pat ir buvo Antano paieškos byla. Pirmas iki gyvenimą susiturėjau su tuo terminu paieškos byla. Pasirodė, kad Antanas apkaltinamas. Byloje rašo, kad jis, kaip po Kudirkos naumesčio policijos viršininku, vadovavo akcijai, kurioje keli šimtai žydų kilmės moterų ir vaikų buvo sušaudyti rugsėjo mėnesį 41 metais, reiškia 3 mėnesiai po onos trėmimo. Tuo momentu mano pasaulis virto aukštyn kojom. Kilo visa gauja klausimų, kaip man suprasti tą bylą, tą apkaltinimą, kaip ją skaityti, kaip žinoti, ar tai propaganda, ar tiesa. Ar galima apie tai rašyti? Ar noriu apie tai rašyti? Ar šeima atleis? Ar iš vis aš užtektinai stipri, kad tokia istorija iki galo ištyrinėti? Iš kur man pradėti užlipdyti trūkstamas dalis?
Pirmas mano žingsnis buvo keliems istorikams, tarp jų Sauliui Sužiedėliui, parašyti ir prašyti patarimų. Jie man atsakė atvirai ir empatiškai. Tokiais dokumentais reikia naudotis atsargiai. Antras žingsnis buvo man sužinoti, kiek įmanoma apie Kudirkos namiškių žydų istoriją. Medžiagos nėra daug, bet vis dėlto buvo įdomių radinių, kaip šitas didelis žemėlapis. Va. Tai jūs matote, čia tas didelis baltas lapas yra didžiulis žemėlapis, kuris kabo mano raštinėje universitete. Ranko darbas, ant jo nurodyta kiekvienas žydų kilmės Kudirkos namiškių gyventojo namas tame mieste. Žemėlapis taip pat nurodo masinį kapą, kur moterys ir vaikai žuvo. Trečias žingsnis – imtis kelionę į Lietuvą. 14 metais pavasarį sulankščiau tą didžiulį žemėlapį, įkišau į savo lagaminą ir nuvykau į Kudirkos naumiestį. Tame mieste aplankiau sudaužytus žydų kapus. Nuėjau į karo belaisvių masinį kapą, kur guli 10 tūkstančiai jaunų vyrų, daugumą numarinti badu. Praleidau laiko besiklausant karo vaikų pasakojimų iš kairės Romas Treideris, kuris pažinojo Antaną ir Oną, iš dešinės Izaokas Glikas, paskutinis Kudirkos naumiesčių žydas. Abu vyrai buvo 10 metų amžiaus, 41 metais. Pagaliau nuėjau į mišką pas žuvusius vaikus ir moteris. Buvo sunki kelionė, prie jų kapo sukalbėjau maldą. Dokumentai teigia, kad Antanas vedė tuos šaudimus. Savo knygoje svarstau klausimą, ar palikuonys neprisima kaltės dėl protėvių nusikaltimų. Kitaip tariant, kiek aš prisimu atsakomybę ne tik už savo senelio padarytus nusikaltimus, bet ir už susitaikymo procesus. Grįžtu į užduotą klausimą. Kas manau esanti, kuo noriu būti? Kaip ir Sibire, aš Kudirkos naumiestyje radau daugiau, negu net ir laukiau. Net ir kai klausiu sunkius, opius klausimus, žmonės mane priėmė atvira širdimi ir su didelė empatija. Kai aš prisistačiau ir papasakojau, ko ieškau, karo vaikai priėmė mane be pykčio, be šoko ir be apkaltinimo. Galbūt tai reiškia, kad net dabar, kai atrodo, kad viskas byra po kojomis, vis dar įmanoma sąžiningai kalbėtis, klausytis vienas kito ir pasakyti tiesą. Tiesą pasakius, kai augau Toronto lietuvių bendruomenėje, lankydama šeštadieninę mokyklą, lietuviškas vasaros stovyklas ir studijuojant vasario 16-osios gimnazijoje, tas klausimas, kas manau esanti, kuo noriu būti, mus apsupdavo, lydėdavo, vaikščiodavo šalia. Net tik klausimas, bet ir atsakymas, kas mes esame, lietuviai, kuo norime būti, lietuviai, viskas buvo aišku. Bet dabar, po daug metų ir po visų kelionių ir pokalbių, kažkaip mažiau suprantu apie savo ryšį su tėvų gimtinę, negu tuomet supratau, kai dar buvau gimnazistė. Laikui bėgant, šeima vis mažėja ir mažėja. Tėvo, močiutės, dėdžių, krikšto mamos, jau seniai jų netekau. Mama žiauriai serga. Nebėrk man su kuo lietuviškai šnekėti. Ryšys su tėvų gimtinė vis siaurėja, vos nenutrūko. Legenda subyrėjo. Šeimyninė atmintis pasirodė esantis sapnas. Ryšys su tėvų tėvynė teegzistuoja tik ant popieriaus, per knygas, archyvus ir man atliekant tyrimus. Tos gimnazistis, kuri taip gerai viską suprato,
jau seniai nebėra. Užpernai knyga pasirodė, kelionės pabaiga. Po viso to skausmo pagaliau džiaugsmas. O mylimasis pusbrolis, mano didžiausias šalininkas, palydėjo iki pat galo. Kas manau esanti? Rašytoja. Ko nori būti? Rašytoja. Ačiū. Labai ačiū Julijai. Ar būtų glaustų klausimų? Tokių patikslinančių ad hoc čia ir dabar klausimų. Prašom. Labą dieną. Kai trėmė Oną, tai minėjot, kad Antanas buvo išvykęs naujo darbo dirbti. Kas, koks tai buvo darbas, nes tai dar buvo sovietiniai laikai? Ar jūs skirti? Da. Atrodo, kad čia iš tikrųjų tik buvo istorija, kad jis slėpėsi. Kad žmonės, kad jis buvo perspėtas, kaip ir daugelis vyrų tuo metu. Ir aš tai truputį išnagrinėjau savo knygoje, kad iš tikrųjų čia nebuvo darbo. Kad jis buvo pasišalinęs, kad nesižinojo, kad jį trems kitaip. Jie netikėjo, kad moteris tremtų be vyrų. O iš tikrųjų taip nebuvo, ištrėmė. Prašom. Turi savo giminės genealoginį medį. Aš esu istorikas, pensininkas ir Vilniaus istorijos archyve. Galiu jums surasti net galbūt 16 jūsų proprosenelių. Nu, ko jie mirė, su ko buvo susituokę, mergautinės pavardės ir visa kita. Gal tai jums būtų įdomu. Jeigu ką, tai mano telefonas 860-363. Labai ačiū. Nu, 860-763. Taip, ačiū už pasiūlymą. Jeigu daugiau tikslinančių klausimų nebūtų, mes pasilikim kitus klausimus diskusijai. Laiko tikrai turėsime. Man labai malonu pristatyti kitą mūsų prelegentą, daktarą Kęstutį Girnių. Kęstutis mums daugeliui nuo seno buvo girdėtas ir iš Müncheno, ir iš Prahos, kaip Laisvosios Europos radio ir tvarkytojas lietuviškojo radio ir politikos apžvalgininkas. Kęstutis yra filosofas, Kęstutis yra istorikas, pirmosios rimtos monografijos apie Lietuvos partizanus, partizaninį karą autorius. Kęstutis yra politologas, šiandien dėstantis Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslų institute. Taip pat rašantis komentarus įvairiomis temomis. Kęstutis yra reflektavęs ir savo tėvo Juozo Girniaus darbus. Juozas Girnius buvo to lietuvių filosofų rato žmogus, kuriam rūpėjo lietuviškoji tapatybė. Po pirmojo pasaulinio karo lietuviai, Stasys Šalkauskis, jo studentai, Antanas Maceina, Juozas Girnius, gana aktyviai svarstė lietuviškosios tapatybės klausimą, o išeivijoje būtent Juozas Girnius parašė pačią pirmąją studijėlę, kurią norėjo išeivijai įkvėpt pasitikėjimo savimi apie lietuviškąją tapatybę Rūpintojėlis ir Vytis. Nedidelė knygelė, kuri kaip tik mėgino lietuviam atsakyti, kas mes esam šitame globaliame ir tragiškame karų siaubiamame pasaulyje. Taigi, lygiai taip pat Juozo Girniaus ateitininkijai leistos knygos, Tauta ir tautinė ištikimybė, Idealas ir laikas, buvo skirtos tai Julijos, kolegės Julijos minėtai, lietuviškajai tapatybei palaikyt, kurt ir būtent iš egzistencializmo pozicijų Juozas Girnius labai radikaliai formulavo, lietuviais būsime tol, kol patys to norėsime. Lietuvybė mūsų rankose. Tai štai
Tas įvadas buvo ne dėl to, kad Kęstutis Girnius yra Juozo Girniaus sūnus. Kęstutis Girnius yra pats filosofas, istorikas ir žodis Kęstučiai, jo tema, pranešimo tema – tautų trapumas. Prašom, Kęstuti. Sveiki. Kad apie tėvę šį kartą neminėsiu, pozicija gana radikaliai skiriasi. Kompiuterius, išmaniuosius telefonus, automobilius norime naujus. Naujausias, geriausias. Bet tautas, ypač savoje, norime senas, su giliomis šaknimis praeityje. Su pasididžiavimu prisimenam, kaip pirmą kartą Lietuva minima Kvedlinburgo analuose 1009 metais. Tata laikoma reikšminga, net ir jei lietuviai sumaišiomis su prūsais. Jei kas nors rastų senesnį dokumentą, tai tas žmogus būtų sulauktų daugiau dėmesio ir šlovės negu Liūdas Mažylis, kad, pavyzdžiui, lietuviai paminėti 80-metyje. Gilios praeities ilgesys nėra šių dienų išmonė. Protėvių kultas būdingas daugeliui civilizacijų. Kad 15-16 amžiui plito teorijos, kad lietuviai esą kilę iš Romėnų, kad jų vadas Palemonas buvo Romos kunigaikštis ir Nerono giminaitis. Ir kitos tautos vaizdavosi turintis kilmingus protėvius, skelbėsi esą kilusius iš Trojaus ir Enėjaus. Noras turėti garbingą praeitį, protėvius, nėra praeinanti mada, trumpalaikis reiškinys. Bet tai nereiškia, kad tas gelmės ilgesys užprogramuotas amžinai. Jis turi reikšmingą vaidmenį skatinant tautiškumą ir patriotizmą. Didžiuojamės, kad lietuviškai kalbančios gentys jau 1000 metų gyveno Baltijos jūros pakrantėse. Nebijotina ir tai, kad viena ar kita forma Lietuvos valstybė egzistavo nuo 13 amžiaus, išskyrus per carinę okupaciją. Bet ar tą patį galime teikti apie lietuvių tautą? Ar jį nenutrūkstamai egzistuoja 1000 metų. Prieš kokie 80 metų dėl to nebūtų abejonių. Lietuviams filosofams, kaip Šalkauskui ir Maceinai, tauta nebuvo problematiška savoka, jie daugiau dėmesio skyrė vadinamajai tautiniai individualybei. Toms savybėms, kurios įskyrė lietuvius nuo kitų tautų, specifiškiau tuo metu nuo Lenkų. Buvo ieškoma konkrečių objektyvių bruožų, arba bruožių derinių, kuris buvo būdingas tik lietuviams. Tautinė individualybė lėmė šie konkretūs bruožai, kalbi lietuviškai, laikaisi lietuviškų tradicijų, esi lietuvis. Sąmonė tik suvokia tautinę individualybę, kuri lyg savarankiškai egzistuoja. Tiesa, tautinis sąmoningumas gali stiprėsti ir blėsti. Tauta net gali užmigti, iki kol šiaunus princas prieina, ją pabučiuoja ir pabudina. Mes kalbam apie tautinį atgimimą, kitur apie national awakening, tautinį atbudimą. Apskritai vyravo įsitikinimas, kad tautos beveik amžinos, išliekančios ir beveik nekintančios. Vokiečiai, rusai, lenkai, lietuviai, bene gamtos rūšis, kaip liūtai, tigrai ir šunys. Priklausimas tautai – duotybė. Tauta egzistuoja nepriklausomai nuo jos narių sąmoningumo. Deja, taip nėra. Ne objektyvios savybės, bet apsisprendimas, nors dažnai nesamoningas ir aplinkybių diktuojamas, turi lemiamą vaidmenį nulemiant tautiškumą. Puikiai žinomi atvejai, kai tautybė renkamasi. Antai Ivanauskų šeima, kurių gimtinė buvo Lydos apskrityje. Gamtininkas Tadas Ivanauskas kartu su žmona pasirinko būti lietuviais ir 18 metais grįžo į Lietuvą. Vienas brolis, Vaclav Ivanauskij buvo Baltarusijos politikas, Minsko burmistras nacių okupacijos metu, nužudytas sovietų partizanų. Trečiasis brolis, Jezis Ivanovskis, buvo Lenkijos visuomenės veikėjas, ir vidurinės Lietuvos užsienio reikalų ministerijos. Vidurinė Lietuva buvo Vilniaus kraštas. Esame ir kitų šeimų, kur broliai ir seserys rinko skirtingas tapatybės. Vienas Adolfo Damušio Damusevičiaus brolis nepritapo prie Lietuvos, po karo apsigyveno Varšuvoje, laikė save Lenku. Bet tai užmirštama, kaip dažnai atsisakoma daryti tinkamų išvadų iš to, kad lietuvių nutautėjimas, tiksliau tariant, jūsų slavėjimas, susitapatinimas su kitaip kalbančia etninė grupė buvo masinis reiškinys ypač rytuose.
19 amžiaus viduryje, 7-8 dešimtmetyje, Vilniaus kuburnijoje 54% gyventojų buvo gudai. Lietuviai buvo 35. Per 97 metų surašymų lietuvių buvo per pus mažiau, o nes tas nutautėjimas tęsėsi iki pirmojo pasaulinio karo, 1909 metais buvo tik tai 13% lietuvių. Nuo 35 iki 13% per maždaug 50 metų. Lietuviai nyko ne tik rytuose, vidurio Lietuvoje matyti panašių procesų užuomazgų. Kairėjame Dubysos krante, Kėdainių ir Lienavos apylinkėse vis daugiau valstiečių kalbėjo lenkiškai, vystėsi mišrus lietuvių ir lenkų plotas. Kaip aiškėtinti šitą slavėjimo bangą? Įvairiausias priežasčių, vieni tapo rusais karjeros apskaičiavimais, gerokai daugiau sulenkėjų, nes lenkų tauta buvo laikoma pranašesnė, įsilyjimas į ją žingsnių į aukštesnę pažangesnę kultūrą. Skirtingai nuo lietuvių, taip pat gudų ir ukrainiečių, lenkai turėjo savo rašytinę aukštąją kultūrą. Ką, pavyzdžiui, galim paklausti, iki 20 amžiaus pradžios galėjai skaityti lietuviškai. Prie lenkinimo prisidėjo ir kunigai, kurie buvo įsitikinę, kad lenkiškumas stiprina katalikybę. Sunkiau paaiškinti, kodėl lietuviai sugudėjo. Baltarusiai kultūriškai buvo net labiau atsilikę negu lietuviai, tapimas baltarusių neatskleidė geresnio gyvenimo perspektyvų. Svarbu ir tai, kad nebūta tvirtų priežasčių ir paskatų išlikti lietuviu arba bent lietuviškai kalbančių. Ką valstietis laimėdavo, likdamas lietuviu, kai carai ir vietos bajorai, LDK palikonis, sugebėjo Baranausko žodžiais Lietuvą paversti tamsiai ir juodą, taigi ir jos gyventojus lietuvius. Nebuvo tautinio atsparumo, nes tarp valstiečių nebūta nei tautinio, nei istorinio sąmoningumo, arba bent nedaug. Per pastaruosius 40 metų du sociologai metė iššūkius teorijoms apie tautų ilgalaikiškumą ir visuotinumą. Pasak jų, tautos yra modernybės vaisius susikūrusius 19 amžiaus pradžioje. Ernest Kellner pastebėjo, kad iki 19 amžiaus tautiškumas neturėjo reikšmingesnio vaidmens didžioje politikoje. Valdovams nerūpėjo savo valdinių tautybė, valdiniams valdovų kilmė. Nugalėjus Napoleoną Vienos kongrese, Rusija perėmė Suomiją iš Švedijos, Danija buvo priversta Stokholmui perleisti Norvegiją kaip kompensaciją, Viena atsisakė Austrijos Niderlandų, taigi dabartinės Belgijos, bet jai buvo priskirta Šiaurės Italijos Lombardija ir Venecijos regionas. Niekas neklausė, ar gyventojai tam pritarė, ar jiems rūpėjo. Valstybė buvo valdovo, ne tautos ar etninės grupės. Tautinis principas įsitvirtino didžioje politikoje po pirmojo pasaulinio karo pabaigos. Tautiškai mišriuose regionuose buvo rengiami plebiscitai. 20-aisiais metais jų buvo Rytprūsių, Alensteino ir Marienverderio srityse, kur gyventojų dauguma buvo lenkia kalbai. Šiek tiek stebino, bet daugiau negu 95% jų nutarė pasilikti Vokietijoje, neprisijungti Lenkijoje. Kalba, politinis sprendimas, ne kalba ir papročiai turėjo lemiamą vaidmenį. Gelneris sieja tautą ir tautiškumo atsiradimą bei įsivystymą su industrializacija, poreikiu turėti raštingą, techniškai įgudusią darbo jėgą, bei ją išugdančią visuotinę ir vieningą švietimo sistemą, grindžiamą elito aukštąją kultūrą. Pasauliui modernėjant ir valstiečiams persikeliant į miestus, kultūra pradėjo lemti politinę ištikimybę, nes jos įsisąmoninimas lėmė žmogaus galimybę mokytis ir rasti darbą, taigi užsitikrint savo ir savo šeimos gerovę. Atvykęs į miestą, valstietis turėjo perimti vietos kalbą ir kultūrą. Tie, kurie nenorėjo ir negebėjo ir nenorėjo persiauklėti ir integruotis, kaip nenorėjo į Prahą, Pilziną ir kitus bohemijos miestus plūstantis čekai valstiečiai, ėmė reikalauti lygybės savo kalbai, po kiek laiko autonomijos ir valstybės. Buvo siekiama, kad nebūtų atotrūkio tarp asmens ir jo supančios kultūros, o šis siekis buvo geriausiai įgyvendinamas tada, kai asmuo ir jo bendra kalbai turėjo savo valstybę, kai kultūriniam tautiniam vienetui suteikiamas politinis stogas.
Antrasis didysis nacionalizmo teorikas Benedict Anderson teigia, kad tauta yra įsivaizduojama politinė bendruomenė. Įsivaizduojama, nes jos nariai negali vieni visų kitų pažinti, bet kiekvienų jų sąmonėje egzistuoja bendrumo įvaizdis. Šitoks įsivaizdavimas sietina su augančiu raštingumu, bendrinės kalbos įsivystimu bei įsitvirtinimu, su masiškai spausdinamomis knygomis ir ypač laikraščiais, kurie leido skaitytojams save susieti su panašiais kalbančiais ir skaitančiais, identifikuotis su bendrakalbiais apibrieštoje teritorijoje. Nurodydamas skirtumą tarp bajorijos ir buržuazijos, Andersonas pažymi, kad gali pergulėti su bet kuo, bet gali skaityti tik kai kurių žmonių žodžius, su jais kuriama tauta. Abi teorijos sieja tautinį sąmonį saugumą su raštingumu. Visos tautos niekada nematysi, jos praeities nežinosi be knygų, jos apimties be žemėlapių, nerodysi solidarumo nepažįstamųjų masai, jei tavo vaizduotė nėra deramai formuojama ir veikiama. Beraštis valstietis, neskaitis knygų ir nematys žemėlapių, negalėjo įsivaizduoti Lietuvos, nežinojo, kur jos sienos, nebuvo susipažinęs su jos istorijo. Ką tas kaimietis būtų laikęs savo tautiečiu? Ar tik lietuviškai, gal ir žemaitiškai kalbantis etnosas, ar visi LDK gyventojai? Jis net nebūtų galėjęs šitaip suformuluoti klausimą. Nesistengsiu apginti visų Anderson teiginių, nors manau, kad dauguma yra, kritika didžioji dalis kritikos nepagrįsta. Andersonas neteigia, kad derami įsivaizdavimai yra pakankama sąlyga tautai kurti, bet kad jie būtini. Yra ir kitų būtinų savybių, tie tautinės individualybės bruožai, kurių Šalkauskis ir Maceina ieškojo ir skatino puoselėti. Sukurti tautą nėra lengva, negana tinkamų įsivaizdavimų. Jau 200 metų stengiamės sukurti vieningą belgų tautą, bet jei nebūtų Bruselio, ar būtų rastas būdas jį lygiai padalyti, flamandai ir valonai turėtų savo atskiras valstybės. Jie nemano esą viena tauta, ta tokia ir nėra. Čekoslovakija sukurta ir atkurta, bet slovakai savęs nelaiko čekais, jo lab čekų jaunesniaisiais broliais, tad pasirinko puoselėti savo siauresnį tautiškumą ir savo valstybę. Bet galima kurti tautas. Po pirmojo pasaulinio karo austrai laikė save vokiečių tautos dalimi, siekė prisijungti prie Vokietijos, Versailles sutartis to neleido. Dabar austrai yra atskira tauta, nors nepakito jų kalbos ir tradicijos, arba nedaug daugiau negu vokiečių. Bet pakitė savo vaizdavimas, sudarė sąlygas kurti ir atsirasti tai kitai tautai. Lietuvių tautinis atgimimas nebuvo užtikrintas. Jis galėjo neįvykti. 19 amžiaus pradžioje lietuvių tautinė sąmonė nedaug ko skiriasi nuo baltarusų, kurie tik dabar tampa tauta. O gal tik kur tikiu, kad ilgainiui kur tampa ir tikiu sėkmingai taps tauta. Lietuviai buvo beraščiai baudžiauninkai ir valstiečiai, kurie 19 amžiui nesiveržė nei į miestus, nei į mokyklas. Iš vis nebūta lietuviškų miestų. Kaune, Vilniuje, Klaipėdoje ir Šiauliuose lietuviai sudarė nereikšmingą nuošimtį. Mažesniuose miestuose gal ketvirtadalį, gal penktadalį. Miestai yra svarbus. Jų neužvaldžius, nesutautinus, neįsivystys aukštoji kultūra, mokslas ir švietimas, visapusiška profesijų struktūra. Kaime nestatysi operos rūmų, muziejų, universitetų, ten įkursi laikraščių redakcijų. Daug ką pasako tai, kad pirmasis viešas spektaklis lietuvių kalba Amerika pirtyje buvo pastatytas 1899 metais Palangoje daržinėje stovėjusioje ant jūros kranto. Įsilavinimo lygis lietuvių buvo menkas. Pagal 97 metų surašymą Kauno, Vilniaus ir Gardino gubernijose gyveno beveik 5 milijonai žmonių, iš kurių tik 27 tūkstančiai turėjo aukštąjį vidurinį ir specialų vidurinį įsilavinimą. Lietuviai sudarė mažiau negu dešimtadalių šio procentų. Pirmojo pasaulinio karo išvakarėse, taigi 30 metų po aušros pasirodymų, lietuvių moksleivyje buvo negausi, jos tautinis susipratimas ribotas.
neaugo arba tik labai, labai lietai augo nauja lietuviškos inteligentijos karta. Štai keletą gana, mano nuomonė, iškalbingų skaičių. 13 metais iš Vilniaus 6 gimnazijų išėjo tik 8 lietuviai abiturientai. Iš Kauno mokyklų tik 9. Šiaulių berniukų gimnazijoje 11-12 metais tik 117 iš 437 mokinių buvo lietuviai. Šiaulių mergaičių lietuvaičių padėtis buvo dar liūdnesnė. Šiaulių mergaičių gimnazijoje tik 15 iš 390. Tautinis atgimimas įvyko. Priežastys buvo įvairios. Nemažą vaidmenį turėjo garbingos praeities, Gedimino, Kestučių ir Vytautų laikų prisiminimus. Visi žinom pirmosius tautiškos giesmės žodžius – Lietuva, tėvynė mūsų, tų didvyrių žemė. Savo eilėraščiuose Maironis irgi apdainavo kovų su kryžuočiais herojaką ir tokius nebilius garbingos praeities liudininkus kaip milžinkapius piliakalnius – Trakų pylį. Pilis tu tiek amžių praleidai garsai ir tiek mums davei milžinų, tu Vytautų didžių galybę matei, kad jojo tarp savo pulkų. Atgavus nepriklausomybę buvo puoselėjamas garbingos praeities prisiminimas. Šiopokos istorija sukūrė ir atspindėjo vyraujantį pasakojimą. Vytautas, Kestutis, Algirdas, Gediminas buvo itin populiarūs vardai. Beveik teisninga, kad pirmieji du prezidentai buvo Vytautas Landsbergis ir Algirdas Brazauskas. Šių metų pirmą pusmetį populiariausi vaikų vardai buvo Lukas ir Leja, o pernai Matas ir Emilija. Laiko dvasia buvo palanki. 19 amžiaus antroje pusėje prasidėjo nacionalizmo amžius. Nors Europoje imperijos tebe buvo galingos ir nebuvo galima įtikimai numatyti jų griūties, mažiosios neistorinės tautos prūsdėjo, įsitikinos turinčius teisę, jei ne į savo valstybę, tai bent į platesnę autonomiją. Turėti teisę vienas dalykas, ją įgyvendinti kitas. Vokietijos, Rusijos ir Austrijos imperijos atrodė per stiprius, kad būtų galima jėga atsiskirti. Padėtis įvykus vienkartiniam įvykiui. Būtent, kad per pirmąjį pasaulinį karą visos trys imperijos pralaimėjo ir sugriuvo, tuo sudarant terpę, kur buvo galima steigti naujas valstybės. Jeigu Rusija ar Vokietija būtų laimėjusios pirmą pasaulinį karą, Lietuva nebūtų tapusi nepriklausoma valstybė, tautos brendimas būtų smarkiai sulėtėjęs. Laiko dvasia paveikė ir vakarų Europą. 19 amžiaus senosios vakarų Europos tautos konsolidavusi. Prancūzija nuosekliai asimiliavo kitas etninės bendruomenės – bretonus, provansiečius, savojiečius, katalonus, baskus ir kitus. Istoriko Eugen Weber žodžiais – valstiečiais tampant prancūzais. Pagal oficialius duomenis 1863 metais ketvirtadalyje Prancūzijos komunų nebuvo kalbama prancūziškai. 10 iš 4 milijonų moksleivių visiškai nekalbėjo prancūziškai, o dar 1,5 milijono galėjo kalbėti ir suprasti, bet nerašyti. Po 1870 metų trys veiksniai sudarė sąlygas etinėms bendruomenėms susilieti į vieningą tautą. Geležinkeliai ir keliai įtraukė net nykiausių provincijos užkampių gyventojus į bendrą šalies gyvenimą. Privaloma pradinė mokykla visus išmokė prancūzų kalbą ir diegė patriotizmą, visuotinė karinė prievolė šias pamokas praplėtė ir sutvirtino. Italijos iššūkiai buvo didesni. 19 amžiaus viduryje gal tik 2,5% gyventojų kalbėjo Toskanos tarme pagrįsta būsima bendrinė kalba. Daugelis italių negalėjo susikalbėti vieni su kitais dėl tarmių įvairovės. Vokietijai irgi vykosi konsolidavimas regioninių valstybių ir tapatybių sąskaita. Žmonėms buvo aiškinama, kad jie pirmiausiai vokiečiai, tik po to bavarai, švabai ar prūsai. Pagrindinė ištikimybė turėtų būti teikiama Vokietijos imperijai, ne Bavarijai, Saksonijai ar Hesenui. Susikloščius palankiomis sąlygomis Lietuva tapo nepriklausoma. 19 metų pradžioje daug lietuvių abejojo, ar nepriklausomybė pasiektina.
kaip tu gali įveikti Rusijos ir Vokietijos kariuomenės. Jaunimas 19 metais nevienodai stojo savanoriais į Lietuvos kariuomenę. Užnemunėje ir Alytuje savanorių nepritrūko. O per 19 metų vasarą į Panevėžio ir Kėdainių sričių apsaugos būrius įstojo tik keli šimtai savanorių. Tiek pat įstojo į Joniškėlių partizanų gretas, tai buvo pagrindinė jėga kovojant su bolševikais. Bet, kaip sakė vienas iš jų vadų, rašė, kad nei vienas tėvas neišvarė savo sūnaus į partizanus, nors buvo tokių, kurie vaikams neleisdavo paimti arklių. Pirminis abejingumas buvo greitai įveiktas, praėjus vos pusantrų metų po pirmųjų Lietuvos valdžios įtvirtinimų žingsnių, Želagovskui užėjimus Vilnių, šalį apėmė gaivališką patriotizmo bangą, buvo rengiami masiniai mitingai, išreiškintis visuomenės ryštą Lietuvą apginti. Šis staigus nuotaikų pokytis, kuris pašalino ne tik abejingumą, bet ir pasyvumą, man primena sąjūdžio laikus. Į 87 metų vasarą dar daugelis lietuvių nesvajojo atgauti valstybingumo. 88 pabaigoje didžioji tautos dalis mūrų stojo už sąjūdį. Per mažiau negu dviejus metus mintyse buvo palaidotas komunizmas, po dar pusantrų metų griuvo Sovietų sąjunga, atverdama duris nepriklausomybės atgavimui. Nepriklausomos valstybės sukūrimas 18 metais ir jos buvimas daugiau negu 20 metų turėjo lemiamą vaidmenį tautos konsolidavime. Iki pirmojo pasaulinio karo lietuvių tauta buvo kūriama iš apačios, mobilizuojant susipratusius valstiečius be valstybės paramos ir priešinantis jos trukdymams. Iškovojus nepriklausomybę, Lietuvos valdžia iš viršaus kūrė ne tik valstybę, bet ir tautą. Valstybės vaidmuo tautos konsolidavimo procese yra nepakeičiamas. Maceina taikliai pastebėjo, kad valstybė nėra būtina nacijai, tai yra kultūriškai subrendusiai tautai būti, bet jį būtina nacijai tapti. Nacija arba brandi tauta gali gyventi be valstybės, bet be jos negali atsirasti. Nežinau, kiek patiesta kelių į glūdžiausius Lietuvos provincijos užkampius, bet kaip ir Prancūzijoje, visuotinis švietimas ir privaloma karinė prievolė užtikrino, kad Lietuvos jaunimas įgyjo tvirtą patriotinį auklėjimą. Lietuva buvo tautinanti valstybė, nationalizing state. Taigi šalis, kurios pagrindinė etnokultūrinė tautybė buvo įsitikinusi, kad nors valstybė yra jos interesai nėra tinkamai realizuojami, tad privalu skirti pirmenybę jos kalbai, kultūrai, demografijai, politiniai padėčiai, taip atsveriant ir atitaisant diskriminaciją praeityje. Valdžia vykdo šią Lietuvą lietuviams, Lenkiją lenkams politiką. Reikėjo valstiečius paversti sąmoningais lietuviais piliečiais, ūkininkais, mokslininkais, sulietuvinti miestus ir inteligentiją, užtikrint, kad lietuviai užimtų vietas visose ūkių visuomenės ir kultūros sferose. Kita iškalbinga statistika. 26 metais kūdikių mirtingumas buvo 4 kartus didesnis negu žydų. Nemaža dalimi dėl to, kad žydui gydytojui teko maždaug 900 tautiečių, lietuviui apie 8000. Pirmieji nepriklausomybės metai nebuvo aukso amžius, demokratija buvo greit palaidota, būta daug iššūkių, daug neišpildytų vilčių, socialinės nelygybės ir skurdo. Bet savos valstybės kūrimo entuziazmas, kurio mažiau būtų po sovietijos griuvimo, nustelbė tuos trūkumus. Svarbiausia tai, kad per tuos 20 metų liovėsi nutautėjimas, išaugo tvirta tautos ir tėvynės meilė. Per pirmasis kelias 40-ųjų metų okupacijos savaitės buvo nemažai sąmėsio, pasimetimo, blaškimosi, bet po aneksijos tauta prablaivėjo. Nebuvo 18 metų abejingumo, sukilta pirmą progą 41 metais, pokario metais gerokai didesnis jaunimo nuošimtis išėjo partizanauti, negu tapo savanoriais. Jei 19 metais pavieniai valstiečiai ragino sūnų stoti į Lietuvos kariuomenę, pokario metais ištisi kaimai rėmė partizanus. Ta tėvynės meilė savo širdyse nešė ne tik partizanai,
jos neatsisakė Sibiro tremtiniai, bet išeiviai vakaruose. Ši meilė palaikė tautos prisikilimo viltį ir buvo perduota vaikams ir vaikaičiams, nors vis mažėjančių procentų. Vis dėlto per tos 50 okupacijos metų Maskvai iš dalies pasisekė pasukti laikrodį atgal. Tarybų sąjungos etnofederacinės valstybės sandara sudarė sąlygas palaikyti etnokultūrinį tautiškumą, kuris nekėlė pavojaus sovietiniai santvarkai. Sovietai siekė paversti Lietuvą Nemuno kraštu, depolitizuotų visą šalį apimančių liaudis būties muziejumi rumsiškų pavyzdžių, kas liečia politiką. Kaip ir 18 metais, taip ir kokiais 86 metais, nepriklausomybė atrodė nerealus siekis, plačiai buvo susitaikyta su mintimi, kad Lietuva liks Sovietijos dalimi. Kai racionaliame gyvenimo plane Lietuvos valstybingumo siekis neturi vaidmens, nyksta su valstybingumu susietas lietuviškas patriotizmas. Nors ir iškreipta, tautinė kultūra toliau vystysi, o ne politinis tautiškumas buvo pakankamai gajus, kad atsiradus progai atgyjo politiniai siekiai nepriklausomybė buvo greitai atkurta. Jau pusantro amžiaus vyksta tautos ir valstybės dialektika. 18 metais galutinai nesubrendusi tauta sukūrė savo valstybę, kurį savo ruoštų subrandino tautą. 40 metais iš dalies sunaikinus valstybę, tik iš dalies, netekome suverenumo, bet liko dalinė administracinė autonomija, taigi valstybės graučiai, patriotiškai nusiteikusi tautos dalis pakankamai palaikė nepriklausomos valstybės idėją, kad atsiradus progoj valstybė vėl bus atkurta. Valstybė patvari, dabar patvari, bet nežinia, kiek jį gebės įveikti iššūkius tautiniam samoningumui. O jų šiuo metu yra daug. Laiko dvasia kita, Lietuva nėra ir negali ir neturėtų būti tautinanti valstybė, vyrauja kitas dorovės ir pareigų supratimas, egzistuoja palankios sąlygos emigruoti ir patogiai gyventi kitur, yra kol kas neryškus pavojus, kad lietuvių kalba gali tapti nereikšmingų dialektų. Tauta klestės tik tol, kol nariai ją mylės ir įsipareigos. Bet meilė nėra nei įrodoma, nei įsakoma. Pareigos tautai ir valstybei nėra pasaulio visuomenės architektūros dalis. Galime pateikti faktų ir argumentų, bet pats asmuo lemia, kurias vertybės jis pripažins. Sprendimas lieka laisvas ir individualus. Šeimos meilė kyla spontaniškai, bet jai įsikvėpus griebiamasi priemonių jai atgaivinti. Tėvynės meilė labiau sąlyginė ir mažiau patvari. Branda tauta buvo sukurta nacionalizmo amžiuje, kada buvo manoma, jų privalu skirti pirmenybę savo tautai ir tautiniai valstybei. Tai pateisino veiksmus, kurie dabar būtų laikomi nepriimtinais. Tada nebuvo multikultūrizmo, nebuvo siūlymų atsisakyti tradicijų, kurios galėtų užgauti bendrapiliečius ir imigrantus iš kitur. Dabar tautinimas, tarkim pastanga sulietuvinti vietos Lenkijos, neturėtų platesnio gyventojų palaikymų. Tauta laikoma mažiau reikšminga. Jei 19 metais Šiaurės Lietuvoje nebūtų daug tėvų, kurie išvarė savo sūnų stoti į kariuomenę, tai 91 metais nebūtų Šiaurės Amerikoje daug tėvų, kurie primygtinai varė vaikus grįžti į Lietuvą. Ir naujieji emigrantai neskatina atžolyno sugrįžti į tėviškį. Tarpukario metais Lietuvoje, kaip ir kitose šalyse, istorija buvo nacionalistinė ir triumfuojanti, pabrėžinti ir išpūčianti pasiekimus, nutylinti nesėkmes ir gėdingesnius momentus. Amerikoje prabėgomis buvo minima vergija, bet neleista jos egzistavimui skatinti abejonės, kad Amerika iš tiesų buvo the land of the free ir demokratijos bastionas. Nežinau, kaip mokoma mokyklose Lietuvos istorija ir kaip ji bus mokoma ateityje. Bet koks būtų poveikis, jei kritiškiau būtų vertinama praeitis? Dar dabar kai kurie priekaištauja didiesiams kunigaikščiams, kad jie veržiasi į rytus, užvaldė vis daugiau slavų žemę, užuot atkariavę kryžiuočių užimtas žemaičių ir giminingų genčių žemės. Veikiau Klaipėda negu Kijevas, Palanga negu Polockas. Atseit valdovai pasirinko neteisingą, bet neperspektyvę politiką.
yra kitas, ko gero, tikslesnis paaiškinimas. Esą Lietuvos valdovai nebuvo tautiškai susipratę, jei toks susipratimas reiškiasi suteikiant aiškį pirminybę lietuvių gentims ir etnografiniams jų žemėms. Daugelį jų, kaip ir kitų šalių valdovams, etninė pavaldinių tapatybė nebuvo pati aukščiausiai vertinama savybė. Labiau rūpėjo dinastija, bajorai buvo ištikimi valdovai, o valstybė buvo laikoma valdovų tėvonija. Nežinau, kokį poveikį turėtų teiginiai, kad lietuvių tauta neegzistuoja tūkstantį metų. Kad ji nebuvo užmigusi, bet išnykusi, nors liko etninis pagrindas. Daugelis didžiuojasi po unijinės, LDK kultūriniais ir kitais pasiekimais, bet man jie visiškai svetimi. Aš į tuos valdovus laikau kaip išnaudotojų klasę, kuri man taip pat svetima, kaip tų metų Prancūzijos aristokratija. Praeitie buvo plačiai manoma, kad Dievo valia ir visuomeninė padėtis lemia žmogaus pareigas, kurias jis įgyja gimdamas. Mes save realizuojame tik tada, kai pripažįstam ir pritariam toms pareigoms, kurias turime kaip bendruomenės, šeimos, luomo, valstybės nariai. Dorovės normų susijimas su bendruomenės taisyklės ir praktika užtikrino, kad įsakymai iš tėvų, nuorodos iš tėvų ir valdžios buvo pagarbiai priimami ir drausmingai vykdomi. Dabar modernios teorijos pabrėžia žmogaus autonomiją, kad jis laisvai pasirenka savo įsipareigojimus, jei nutarė nusigręžti nuo tautos, tai jo reikalas, jis nepažeidžia jokių dorovės normų, jei jūs jų iš anksto nepripažįsta. Duris dabar atvirus į visą Europą, jų universitetus ir darbo vietas. Kai visi laisvai kalbame svetimą, būtent anglų kalba, savoji gali netekti savo išskirtinės reikšmės. Gelneris tautų atsiradimą sėjo su tautos mobilizavimu, kai jos narių kalba yra nuvertinama. Kovojama dėl kalbos ir tautos, nes kovojama ir dėl oraus gyvenimo savo ir jo šeimai, savo šeimai. Jei yra dvi kalbos, vienos nuvertinimas neturės to paties poveikio žmogaus gyvenimo perspektyvoms, nesukels panašios reakcijos, nes jis toliau galės ramiai gyventi. Andersonui tauta kūrė bendrakalbiai, palaikydami vieni kitų įsivaizdavimus, bendrumo ir solidarumo jausmus labiausiai per spaudą. Internetas kūrė platesnę bendruomenę, o visuotinė anglų kalba gali paversti lietuvių kalbą savotiškų patuo įdomią, bet nesminę tarbę. Čia gal sutirštinu spalvas, danai ir švedai kalba angliškai seniai, bet nenutautėja. Bet jų daugiau, jie neturi atsikratyti pusę amžiaus okupacijos sukurtų deformacijų ir jie atvirai didžiuojasi savo tauta. Lietuvių padėtis kita. Ar būtų glaustas, patikslinantis klausimas, tik trumpas ir glaustas? Tris turiu, bet labai greitai bus. Jūs minėjot statistiką prieš pirmą pasaulinį karą, tų studentų, kurie baigė universitetus arba kur studijavo, bet ta statistika buvo iš Lietuvos. Bet mes turėjom studentus, lietuvių būrelius Maskvos, Sankt Petersburgo ir Varšuvos universitetuose, kurie tikrai buvo labai lietuviškai nusiteikę ir dirbo dėl Lietuvos nepriklausomybės. Pirmas dalykas. Antras, per tą 20 nepriklausomybės metų jie buvo lemiami tautiškumo atžvilgiu, nes ten tą tautiškumą įgavo mūsų tėvai, kur išvyko iš ten, mes tą įgavom, mano vaikai tą įgavo ir dabar mano anukai tą įgauna. Tai mes turim jau 4 kartas, kur turi tą tautiškumą. Dabar dėl meilės sakėt, kad jie nėra įsakoma, teisingai sakot. Meilė turi būti puoselėjama ir tą mes galime atlikti per tautinį auklėjimą, galime atlikti efektingai per švietimą. Ačiū. Ačiū. Atsakinėt, Kestutė, ar esat pasiryžęs? Ar leidžiam atsakyti Emilijai? Man malonu pristatyti trečiąją prelegentą, antrąją prelegentę,
mūsų Emilija Sakadolskene. Emilija yra švietimo bendruomenės labai aktyvi narė, pradėjusi savo pedagogės karjerą nuo šeštadieninių mokyklų Jungtinėse Amerikos valstijose ir ėjusi iki edukologijos doktorato Marylando universitete. Šiandien Emilija dėstytojauja, docentauja dviejose universitetuose, rengdama mokytojus Lietuvos mokyklai ir šiame universitete, Vytauto didžiojo universitete ir Vilniaus universitete. Emilija yra ir muzikologė, ir edukologė. Nuo pat Lietuvos nepriklausomybės pradžios kartu su šviesaus atminimo Vaiva Vebraite prisidėjusi prie Lietuvos mokyklos, Lietuvos švietimo sistemos vakarėjimo labai entuziastingai, prie Apple organizacijos kūrimo stovėjo prie jos ištakų. Tai yra žmogus, kuris sekė ir aktyviai dalyvavo Lietuvos švietimo, nepriklausomos Lietuvos švietimo sistemą kuriant ir išgyvenanti dėl visų jos sėkmių ir šiandieninių nesėkmių. Tai žodis Emilijai ir Emilija susijęs tapatybės klausimą su praktika, nes kaip čia Rimas Čiuplinskas ir minėjo vakar savo puikiam glaustam ese, mokslas ir švietimas yra viens nuo kito priklausomi dalykai. Mokslas kūryba vienaip ar kitaip konstruoja mūsų tapatumą, kuria mūsų tapatumus, juos kvestionuoja, juos transformuoja. Švietimas, kaip čia kolega ką tik ir sakė, vienaip ar kitaip yra mūsų savikūros būdas, laisvos visuomenės bene vienintelis patikimas savikūros būdas, apie kurį dar Algirdas Julius Greimas 90-ųjų metų vasarą kalbėjo memorandume Lietuvos prezidentui, kaip jis tuo metu vadino, Vytautui Landsbergiui, kad lietuviai išlaisvėję, demokratiški lietuviai turi vienintelį būdą save kurt, tai švietimą, ir turi jį deramai išnaudoti. Žodis Emilijai Sakadolskiniai. Ačiū, Dariau. Šį rytą kalbėjom apie aukštąjį mokslą, tai dabar dera pakalbėti apie tuos, kurie krepšeliais maitina tą aukštąjį mokslą, tai apie truputį jaunesnius. Prieš kalbėdama apie pasakojimą, apie naratyvą mokykloje, leiskite padaryti tokį didesnį įvadą. Ką čia reikia spausti? Į dešinę, gerai. Tai va, tai noriu pakalbėti kažkiek apie ugdymo programas, tai kas angliškai vadinama curriculum. Tai nesensanti klasika, tai Ralph Tyler, iki šiol cituojamas 49 metų veiklas, o jam užduodamas klausimas, kas bus ta varomoji jėga, kuriant mokomasias programas. Ir Tyler teigia, kad programos yra kūriamos šiais trim pagrindais. Tai pirmas, mūsų, pavyzdžiui, dokumentuose labai madinga ir korektiška minėti į mokinį orientuotą programą, tai yra atsižvelgiančiai į mokinių poreikius ir prigimti. Tai tokiu atveju mes turėtumėm būti atlikę krūvą tyrimų apie pačius besimokančiuosius, mes skirtumėm laiko jų talentų, pomėgių ir jo prigimties ir jo pašaukimo paieškoms. Ir užduosiu klausimą, kurį visi žinote atsakymą. Ar turime tyrimus, ar turime visą vertę duomenų bazę, kuri leistų kurti į mokinį orientuotą programą. Antras programos pagrindas galėtų būti visuomenės poreikiai. Tokiu atveju turėtumėm būti tyrę ir svarstę nudienos gyvenimą už mokyklos ribų, siekiant orientuoti besimokantį jį į tai, kas visuomeniai reikalinga. Ar mes tai išdiskutavę? O gal tai darėme pačią siauriausią prasme, remiantis nuostatą, kad visi turime teisę į darbą, bet ne ką daugiau. Iš kiekvieno pagal galimybės, kiekvienam pagal poreikius. Ir trečias galimas sprendimas – programą rašyti pagal mokomųjų dalykų logiką. Ir tam nereikia išsamių tyrimų ar filosofinio pagrindimo, paties dalyko ir jo ekspertų logika ir jam sukurtos metodikos ar technologijos apsprendžia, kaip programa atrodo ir iš ko jis susideda. Dalykų ekspertai kovoja, kad jo dalykui būtų pakankamai valandų ir kad neatsirastų kitų dalykų, kurie konkuruoja.
jeigu užsimename apie kūrybingumą, kritinį mąstymą, emocinį intelektą ar pilietiškumą, tai įsivaizduojame, kad jo kažkiek pakratysime į lituanistų programą, kažkiek į istorijos vadovėlį, na, gal dar ir menuose. Bent kiek susilietę su Lietuvos švietimu atpažins šį trečią kaip mūsuose vyraujančią nuostatą ir modelį. Galimas ir kitoks programų paskirties skirstimas, kurį teikia teoretikas Dowden. Pirmas vadinamas socialinio našumo arba angliškai social efficiency modelis, kuriame mokiniai mokomi efektyviai funkcionuoti socialiniuose ir darbiniuose vaidmenyse už mokyklos ribų. Jie turi įsisavinti informaciją ir gebėjimus, kurie pasireiškia šiuose rolėse. Stebime suaugusiuosius, atliekančius šiuos socialinius bei darbinius vaidmenis. Žvalgomės po ekonomikos landšaftą, bandydami atspėti, kokios darbo vietos bus siūlomos ateityje. Ekonomizmas sprendžia, kaip turi atrodyti mokyklos programa. Antrasis yra liberaliųjų studijų modelis, kuris taikytas kad ir viduriniai mokykloj, kuriuo remiantis mokyklos turėtų pateikti svarbiausių intelektinių ir kultūrinių resursų. Tuomet jauni žmonės gali įvertinti praeitį ir nugyventi intelektualesnį gyvenimą. Tai paprastai yra tradicinės disciplinos, nes jas apibrėžia mokslininkai intelektualai. Proceso pabaigoje tie, kurie sieks aukštojo mokslo, jau bus pasirengę tęsti dalykais paremtą mokymąsi, o kiti bent turės bazinį supratimą apie tai, kas yra vertingo intelektinė ir kultūrinė prasme. Negana to argumentuojama, kad tokios studijos parengia mūsų protus bendram intelektiniam funkcionavimui. Mokymasis matematikos tariamai veda prie loginio mąstymo ir tai bus naudinga visuose mūsų gyvenimo sferose. Kritikai pabrėžė, kad šis modelis puoselėja nekritišką, nuosmenintą požiūrį į istoriją ir literatūrą, neprisileidžia kitokių interpretacijų ir toliau įtvirtina disciplinomis grįstą ugdymą. Tačiau universitetams patinka šis modelis, nes jis atlieka paruošiamą į darbą sustojančiaisiais į tam tikrą specializaciją, nes fizikos, muzikos ar istorijos katedrai kitos temos nelabai įdomios. Dabartinis dėmesys tarptautiniams vertinimams bei pasirengimo darbo rinkai arba aukštajam mokslui kaip tik ir propaguoja šiuos du modelius arba jų derinį. Tačiau yra ir trečias kelias, kuris rengia jauną žmogų būti piliečių demokratiniai visuomeniai. Tuomet puoselėjamos vertybės, kaip antai pagarba orumui, socialinės atskirties mažinimas, laisvė, socialinis atsakingumas, bei kritinio mąstymo, problemų sprendimo, bendradarbiavimo, informacijos rinkimo, reflektavimo, komandinio planavimo gebėjimai ir panašiai. Be abejo, nėra nei vienos programos, kuri būtų vienu iš trijų požiūrių grinuolis ir to ir nereikia. Bet reikia atkreipdėmėsi, kad pirmieji du modeliai yra dalyko centriški, o trečiasis yra orientuotas į mokinį. Dar būtų galima kalbėti apie pasaulyje plačiai paplitusi atbulinio dizaino kūrimo modelį, kuris pirma nusprendžia, kokios yra didžiosios idėjos bei esminiai klausimai ir tik tuomet svarsto, kaip įrodysime, kad tai tie tikslai pasiekiami, o tik po to kūriamos programos. Bet aišku, mes pradedam nuo trečio žingsnio. Elliot Eisner, ne visai tradiciški jo siūlymai ugdymo tikslams būtų nebloga pradžia. Man ypač traukė ketvirtas – mokyti jaunimą, kokia svarba yra nuostaba. Tai tiek apie programo kūrimo principus, tačiau prisimenant, kas buvo kalbėta šį rytą, pasižiūrėkim, kas kalbėta prieš 100 metų ir jeigu per daug nebūtumėm nuklydę nuo Šalkauskio ir Meilės Lukšienės, gal ir nebūtumėm toj košiai, kurioje esame šiandieną. Nes ir jisai, ir Meilė Lukšienė, ir daugelis kitų puoselėjo mintį, kad švietimas yra tam, kad atsiskleistų individas. Kadangi čia trumpinsiu, per daug visko prirašiau, tai viskai prašoksiu. Va. Tai va, pagaliau po tokio ilgo įvado prieinu prie savo pagrindinės temos, tai kas galėtų būti pasakojama mokykloje, su kokiu naratyvu turėtų susidurti besimokantysis. Tai ne vien lietuviškas rūpestis.
Vaclavas Havelis yra sakęs, kad milijonai žmonių gyveno santvarkose, kurių naratyvas buvo istorijos vyksmas link proletariato pergalės. Žmogus gali arba įsijungti į tą istorijos vyksmą, arba priešintis ją. Staiga, vieną dieną, milijonai žmonių pasakė po velnių tą pasakojimą. Mes nebetikime tuo naratyvu, mes jį metame į šiukšlyną. Havelas yra nekartą sakęs, kad kai atimi iš žmonių tokį naratyvą, privalai jam duoti kitą naratyvą. Kitaip, gyvenimas neturi prasmės. Tuomet visuomenė susikuria naratyvus, kurie gali būti kenksmingi ir jiems, ir kitiems. Tuomet kaimynų tvarkos, lygiavos ir stabilumo naratyvas tampa ne tik priimtinu, bet gal net pageidautinu. Britas istorikas Tony Judd knygoje Post-War, A History of Europe Since 1945, arba jo vertimas, kurį išleido Baltos lankos pavadinimų pokaris, nuogastavo, kad Europos vadovėliai yra sterilizuoti, juose nebelikia pagrindinių naratyvų, kuriuos turėtų mokytis ateities kartos. Kad didžiųjų Europos istorijų naratyvų nunykimas leidžia centralizuotam, biurokratiniam, antidemokratiniam struktūrom klestėti. Neil Postman mums primena, kad šioje žinių visuomenėje kariaujame su žinių pertekliumi. Taigi, anot jo, mes turime išsiugdyti imuninę sistemą, kuri naikina kenksmingą ir nereikalingą informaciją. Anot jo, jeigu imuninė sistema palūžta, mes susergama vėžiu. Kasgi tos informacijos imuninės sistemos ar filtrai? Anot Postman, tai naratyvai ir socialinių institucijų teorinis pagrindimas. Lietuvoje išgirstam vis daugiau kritikos, kad nuo Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo Lietuva yra apleidusi tą naratyvą, kuris turėtų mus jungti. Mes ne tokie kaip ispanai ar graikai, kurie eina į gatves, kai jiems blogai, mes emigruojame. Todėl per pastarį dešimtmetį švietimiečiai, psichologai, filosofai, sociologai, ekonomistai ir politiniai mokslininkai bando pasižiūrėti priežastis ir priemonės. Ekonominės priežastys be abejo yra vienos iš jų, bet kultūros antropologai atkreipia mūsų įdėmesį tai, kad 50 metų uždaro sovietinio gyvenimo sunaikino atsparumą globalizacijai ir galimybę kurti kitokią valstybę. Lotiniškais terminais mūsų genius loci arba lietuviškai vietos dvasia ir loci komunės, bendros vietos, buvo pertrauktos, sunaikintos ar pakeistos. Apie tai kalbėjo ir Kęstutis. Naujai žmonių kartai netitikėjo visa eilė simbolių, semiotinių ženklų, vertybių ir įrankių, kurie reikalingi bendravimui ir tapimui bendruomenės nariu. Tai apima ir tuos dalykus, kuriuos edukologas filosofas Elliot Eisner pavadino null curriculum, nesančia programa. Tie mokyklos programos dalykai, kurių mokykloje nerandame, bet kurie ten turėtų būti. Kaip antropologija, emocija, angliškai affect, ekonomika ir teisė. Naujos programos autoriai per pastaruosius dešimtmečius ir jų gynėjai teigia, kad mokykloje nebeliko naratyvo, kuris sudomintų ir įgalintų jaunimą likti ir kurti toje erdvėje, kurią vadinama loci Lietuva. Susiteldami vieni kritinio mąstymo gebėjimus į literatūros amatą ir be kontekstus tekstus esame praradę bet kokį supratimą, kur, kodėl ir kada tie tekstai buvo sukurti. Šią poziciją gana tiksliai atspindi Darius Korys, kuris prieš 10 metų teigė, cituoju, laisvos bendruomenės ugdymui nuosekliau galėtų talkinti krašto tradiciją, ją gaivinantis ir perduodantis tautos pasakojimas nacionalinis naratyvas. Deja, iki galo taip ir neatkurtas, jis šiandien vis labiau nyksta iš mūsų mokymo programų ir vadovėlių. Mes pametame tautinį naratyvą ir išlų pasakojimą apie tai, kas mes buvome, esame ir kuo mes norime būti. Pametame jungtis dėl atskirų tekstų fragmentų, epizodų, motyvų, detalių, datų. Mokykloje stokojame vertybių, idėjų, vaizdinių prisodrinto tautos pasakojimo, kuris teltų mūsų bendruomenę, žymėtų bendruomenės kelio gairės,
Beje, prarastas senosios Lietuvos pasakojimas buvo pasakojimas apie laisvę. To pasakojimo imperatyvas ne vieną amžių lėmė Lietuvos visuomenės viešąją elgseną ir apsisprendimus. Pajaustas ir atgaivintas šiandienis padėtų mūsų jaunuomeniai tvirčiau ir savarankiškiau gyventi dabarties pasaulyje. Baigėsi citata. Gal atsimenate, ilgai netrukus Vilniaus universiteto Greimo centro bendradarbiai paskelbė viešą laišką kritikuodami tą poziciją. Jie užėmė postmodernę poziciją, kurią yra išsakęs prancūzas Jean-François Lyotard. Jis siūlo radikalų atsitraukimą nuo dominuojančios kultūros ir estetikos. Anot Lyotard, cituoju, senieji generaliniai legitimizacijos naratyvai nebeatlieka savo funkcijos. Baigėsi citata. Mes nebeturėtumėm tikėti politinėm ir istorinėm ideologijom, didžiaisiais istorijos veikėjais ar subjektais, o tai skaito ir nacionalinės valstybės. Štai ištrauka iš Greimo centro viešojo laiško, cituoju, tautinis naratyvas atrodo yra adekvatus šio laikinės sociologijos savokai didysis pasakojimas, arba tai, ką angliškai vadina grand narrative, kuriuo teigiamos aiškios ir stabilios vertybės. Sociologai pastebi, kad šiais laikais didieji pasakojimai mūsų pasaulyje nebegalioja. Jie yra suaižėję, o šiandieninis žmogus gyvena paradoksalių vertybių aplinkoje. Be to, šiandieninis mokslas kalba ne apie kokį nors stabilų tautinį identitetą, bet apie nuolatinį jo kūrimą kaip nuolatinį klausimą, kurį reikia kelti ir ieškoti vis tokių atsakymų. Baigėsi Greimo centro citata. Sunku nesutikti ir su šia pozicija, kuri skeptiškai žiūri į tautų naratyvus ir metanaratyvus, nes jie be abejonės prisidėjo prie totalitarinių žiaurumų prieš mažumas, prieš kitoniškumo marginalizavimo ir savęs mitologizavimo. Tokie naratyvai yra įtvirtinę įsakančias jėgos struktūras, xenofobiją, šovinizmą ir tendencingas universalias tiesas. Postmodernistams arčiau širdies mažos apimties naratyvai, kurie pasakoja apie tuos, kurie yra marginalizuoti ir apie tuos, kurie protestuoja. Jų draugas yra Zigmundas Baumanas, kuris aiškino, kad istorinis laikas yra pointilistinis, o ne linijinis. Jo istorijos veikėjai nėra didieji mąstytojai, o tie, kuriuos istorija išstumė į paribius ir paraštės, kai mums primindavo ir Leonidas Donskis. Iš tikrųjų, čia nieko naujo. Kritikai, semiotikai, struktūralistai, poststruktūralistai apie tai ginčijasi nuo XIX amžiaus ir iš tikrųjų net anksčiau. Dar pridėkime dažnai netolerantišką ir autoritarinę centrinės Europos istorijos raidą ir turime šią keblę mokyklos programas rašančiųjų padėtį. Mes galime pasiduoti pagundai įrėminti pirmąją grupę ir ją pavadinti dešiniaisiais nacionalistais, o antruosius pavadinti neomarksistinę kosmopolitinę kairę. Matome abiejų pozicijų pastangas suprimityvinti kitos pozicijos argumentus, kad nekiltų noras tos pozicijos užimti. Sėdžiu su vienais, geriu vyną ir man pašaipiai nušviečia bergždžias pastangas sustabdyti emigraciją paskaičius Daukantą. Geriant kavą su antra grupe, prisiklausai apie interpretacijos egzaminų monstrą, kuris privertė mus pamiršti savo didybę ir paklusti vidutinybės standartams, bei išmokė spekuliatyvaus mąstymo apie nieką. Vienu žodžiu, Veno aibių sankirto diagramos iš šių dviejų pozicijų niekaip nesukursi. Besidomėdama programų teorija, arba angliškai curriculum theory, svarstau, ar tos dvi pozicijos gal ir yra suderinamos. Kultūros kritikas Neil Postman yra aiškinęs, kad ugdymas be mito ir naratyvo, kuris vestų ir motivuotų mokinį, yra betikslis. Savo straipsnėje informacijos amžius, palaima ar prakeikimas jis yra rašęs, cituoju, mes esame pavertę informaciją tam tikrą šiukšlių formą, o patys pavirtome šiukšlių surinkėjais. Kai burtininko padėjėjai, mus plauna informacija, o mes net šluotos neturim. Informacija ateina nesirenkant, nenukreipiant į kažką konkrečiai, didžiuliais kiekiais ir nepaprastu greičiu, atkirsta nuo svarbos ar prasmės.
ir nėra staklių, kurios visą tai išaustų į audinį. Nėra transcendentinių naratyvų, kurie mums suteiktų moralinių patarimų, socialinę prasme ar intelektinį taupumą. Nėra pasakojimų, kurie pasakytų mums tai, ką reikia žinoti ir ko nereikia žinoti. Baigėsi Postman citata. Frederick Jameson sako, kad didieji naratyvai niekur nedingo. Jie tik sulindo į pogrindį ir tebeveikia pasąmoniai. O mes, aišku, turime pripažinti, kad jie gali būti naudojami ir gėriui, ir blogiui. Tačiau, kaip mums primena Jamesonas, Nyčės raginimas sutelkti jėgas ir užmiršti praeitį iš tikrųjų tvarkingai paklojo kelią Ubermanui Supermanui. Šioje salėje matau ne vieną išeivijoje gimusi ir augusi, kaip ir aš. Mes buvome auginti primityviai mitologizuotom pasakom, naratyvais apie Lietuvą. Drįstu teikti, jeigu ne šie mitai ir jei ne mano tėvų užsispyrimas, aš čia nesėdėčiau. Todėl man sunku lengva ranka užsimoti ir genocidų užsiimti prieš didžiuosius naratyvus. Iš kitos pusės, jau atėjusi į šį tašką, klausiu, kaip kurti naratyvą, kuris nestumia niekieno į užribį, kuris nepašalina, neįžeidžia ir nekuria stereotipų. Todėl susidomėjau kitą grupę teoretikų, kurie dar kitai prašo apie naratyvą. Tai post arba pokolonialistai. Grįžtant prie Jean-François Lyotard, anot jo, kai mes įtikime pažangos pergalę ir didžiaisiais naratyvais, sukūrėme autoritarinę sistemą, kuri engia individus ir vietinės kultūras. Rytų ir centro Europos šalys, neseniai atsikračiusios totalitariniais režimais, turėtų savęs paklausti, kas yra tas didysis naratyvas, kurį Lyotardas taip nori paneigti tam, kad klestėtų individas ir vietinės kultūros. Tuomet ir susidaro kurioziška situacija. Violeta Kelertienė yra išleidusi straipsnių rinkinį Baltic Postcolonialism, Baltijos šalių postkolonializmas. Anot jos, kai vakaruose taikoma kolonializmo arba postkolonializmo etiketė, paprastai užmirštama, kad Rusija ir Sovietų Sąjunga buvo kolonistų imperijos. Paprastai pripažįstamos tik kapitalistų imperijos, kaip Anglija, Vokietija, Ispanija, Prancūzija, Olandija ir Portugalija. Knygos autoriai nuosekliai aiškina, kad postkolonializmo teorija turėtų būti taikoma ir buvusioms Sovietų Sąjungos valstybėms. Iš vienos pusės vakarų mokslininkai linkė sekti neomarksistų ir kitų kairiųjų pavyzdžių ir netaikyti šios teorijos buvusiai Sovietų Sąjungai. Tačiau yra ir kita priežastis, kodėl ši etiketė sunkiai prilimpa pas mus. Baltijos valstybės ir kitos pokomunistinės Europos šalys nenori būti tapatinamos su kitomis kolonizuotomis šalimis, nes tai žemina, tai lygina jas su trečiuoju pasauliu. Norime būti laikomi civilizuoto pasaulio dalimi ir nesuvokiame, kad postkolonializmo buvio pripažinimas yra būtinas, anot David Chowney Moore, jei norima įtvirtinti savo pasaulinę tapatybę. Užėmę postmodernę poziciją, kad didieji naratyvai yra blogis, jie primiršta, kad gal lokalieji naratyvai yra geri. Šiuo atveju turime vietinį Lietuvos naratyvą, kuris 50 metų buvo nutrauktas ir nebuvo pasakojamas. Ir su visais savo sudėtingais niuansais. Vietoj to mes nutarėm, kad didysis naratyvas yra Lietuvos naratyvas, o ne sovietų ar rusų naratyvas. Ir kadangi didysis naratyvas yra Lietuvos naratyvas, jo reikia atsikratyti, vietoj to kreipiant dėmesį į mažuosius mūsų genijus loki erdvės naratyvus. Pripažinti, kad visos Lietuvos naratyvas yra lokalus, tai yra anksčiau marginalizuotas, būtų pripažinimas, kad mes nesame vyraujančia europinio mąstymo dalis. Aš drįsčiau teikti, kad mes galime sėkmingai kovoti su kenksmingu didžiuoju naratyvu vien todėl, kad tai yra naratyvas. Jis gali būti nagrinėjamas, ginčiamas, kad jis pateiktas pasakojimo forma.
O jeigu postmoderni istorija nutraukia naratyvo pasakojimą, su kuo mes vesime ginčą? Na ir dar norisi mestelti postmodernų daržą, pacituojant Denis Ekpo iš Nigerijos, kuris aiškina, kad didysis susižavėjimas postmodernizmu tai yra atsakas į tapatybės neapibrieštumą, kuri iššaukė hiperkapitalizmas, nepaisomas nuobodulys ir patologiškas narcisizmas. Aišku, tai jau labai primena Derrida, kuris teigia, kad kiekviena struktūra turi centrą ir paraštę. Jacques Derrida rašo, visa struktūra, struktūrų sąvokos istorija yra besikeičiančių centrų serija, tarsi grandinė determinuotų centrų. Taigi lietuviai šiuo metu ginčijasi, ar jų naratyvas yra mažasis, marginalizuotas naratyvas, ar jis jau tapęs didžiojų naratyvų, kuris sprendžia, ar leisti naujosioms paraštėms steigti savo centrus. Tie, kurie kovoja prieš didįjį naratyvą, gal užmiršta, kad kolonizuotų jį dažniausiai pasisavina kolonijinį diskursą ir ideologiją. Indas Homi Baba, parašęs knygą Nation and Narration, tai vadina pamėgdžiojimu, kuomet sąmoningai ar nesąmoningai prisijimdami kolonizatoriaus pasaulėvaizdį, vietiniai pergyvena psichologinės pasekmes. Carl Jurgens rašo, kad Baltijos valstijos buvo kolonizuotos ne vien 20-ame amžiui, bet apie 1000 metų patyrė vieną kolonizavimo bangą po kitos. Šis nuolatinis kultūrinės tapatybės cenzūravimas ir deformavimas yra kultūrinio genocido forma. Kai tai vykdoma kartu su fiziniu genocidu, atliekama proto kolonizacija. Kaitari Spivik taip pat grumėsi su šio klausimu ir abejoja, ar pasitraukus kolonizatoriui įvyksta visuotino dekolonizacija. Ar nudraskomos visos kolonijinės jėgos struktūros ir pasekmės. Arun Mukherjee primena, kad susidūrimas su kolonizatoriumi ir gyvenimos po to sukelia tam tikrų problemų. Postkolonijinės kultūros paprastai bando atremti imperijos mitus, tekstus ir istoriją, atmesdamos imperijos literatūrą, ieškodamos kultūrinės vienovės, gydinamos palūžusios tapatybės, perrašydamos ir atstatydamos savo istoriją. Tačiau kartais, kaip Lietuvos atveju, postkolonijos kultūros bando nekreipti dėmesį į kolonijinį naratyvą ir vaizduoti, kad tai jų nepaveikė. Kad jie visą laiką buvo išsislaptinę patriotai, dirbo tėvynės labui, buvo atsparus okupanto įtakoj, Švento Kazimiero bažnyčia pavertė ateizmo muziejui, kad ją išsaugoti, ir slaptai valgė kūčias ir krikštijo savo vaikus. Dabar tai reikia viską tęsti, kas buvo nutraukta, pradedant tuo istorijos momentu, kai nebuvome po kažkurio kolonizatoriaus valdžia. Postkolonializmo teorija padeda rasti sankirtą tarp postmodernizmo naratyvo sampratos ir tautinio naratyvo. Anot Carl Jurgens, cituoju, dauguma kritikų pripažįsta, kad yra bendrų bruožų tarp postmodernaus rašymo, poststruktūralistinio mąstymo ir ideologiškai motivuotos literatūros kaip antai postkolonijinės. Tačiau reikia atsiminti, kad postmodernas paprastai yra ironiškas ir atsiribojęs, o postkolonializmas užsiima daugiau angažuotą politinę poziciją. Jo teigimu, teoriniai modeliai, kurie pripažįsta susiliejimą šių politinių ir sociokultūrinių sinergijų, tiksliau atspindi Baltijos šalių įvairovę. Taigi, grįžtant prie mano draugų, bekariaujančios frakcijose, jei jos sutiktų nesuprimityvinti vienas kito pozicijos, jei postmodernistai sutiktų priimti daugiau angažuotą, ideologiškai motivuotą postkolonijinį švietimo programų pagrindimą, o didžiojo naratyvo apologetai sutiktų nuolat sergėti sinergiją tarp centro ir paraštės, gal rastume tą bendrą erdvę, kuriant programas naujai kartai. Jeigu kalbame jau apie naratyvus, negalima užmiršti jo esminių elementų, kaip estetika ir emocija. Su visa pagarba mano bičiulio Dariaus knygai apie LDK, Kristinai Sabaliauskaitei teko rašyti grožinę literatūrą.
peršoksiu viskai. Kad LDK taptų gyvybinga masėms. Kazys Albinas suprato, kad reikia rašyti istorinius romanus, norint sudominti jaunąją kartą istoriją. Upton Sinclair romanas Džiunglės tiek sukrėtė ir papiktino skaitytojus 1906 metais, kad Amerikos vyriausybei teko įsteigti ir dabar tebeveikiančią maisto ir medikamentų tarnybą. Kodėl reikia to su literatūrinto veikėjo? Kad būtų galima su juo identifikuotis. Be medinio, emocinio užtaiso šito nebus. Be abejo, reikia prisiminti ir netokius teigiamus pavyzdžius, kuomet Leninas iškėlė filmų meną virš visų kitų marksizmui puoselėt, o Vagnerio operos tapo Hitlerio įrankiu. Apstu ir tokių pavyzdžių, bet tai tik dar labiau patvirtina, kad menas, emocija turi galingą poveikį. Mintis yra ta, kad be emocinio užtaiso sunku kalbėti apie tapatybės formavimąsi, priklausimą kuriai nors tautai ar respublikai, apie empatiją kitam ar pasiryžimą keistis bei keisti. Norint, kad ugdymo turinys mokiniams taptų aktualus, įdomus ir vertas jų dėmesio, emocinis užtaisas yra viena geriausių motivacijos priemonių, o emocija neįmanoma dažniausiai be naratyvo. Mes vis pajokaujam, kad norint sudominti šeštoką ir septintoką, reikia imtis vienu iš keturių jiems įtinkančių temų. Smurtas, mirtis, meilė arba prarasta meilė su atitinkamais naratyvais. Kaip death metal muzikoj arba iš karto paliečiant visas keturias temas Albino Bergo operoje Vočekas. Čia dar būtų galima kalbėti apie neuromokslus ir emociją ir mokymasi, bet taip praleisim. Taip pat mes norim kūrybiškumą ir inovacijų, ką jau vakar kalbėjom ir šiandien vėl buvo užsiminta. Bet ar mus tenkina bet kas? Ar kūrybiškumas be kultūrinio pamato, emocinio išgyvenimo ar estetinio suvokimo yra visa vertis? Taip, pripažįstam, kad kurti inovacijas galima ir tiksliuosiuose moksluose, bet ir čia reikia išlavintos vaizduotės, apie tai vakar kalbėjo Darius Sudrys, apie tai kalbėjom šį rytą. Jonas Dewey yra rašęs, kad ant kiekvienos intelektualinės idėjos, aš lyg tai turiu skaidę čia kažkokį, jo, turi būti dedamas estetikos štampas, kitaip ta idėja nebus visa vertė. Einšteinas rašė, kad mokslinė vaizduotė sulygintina su religinė ekstazė ar su įsimylėjimu. Anot jo, dažnas mokslininkas didžiuojasi savo gebėjimu skirti subjektą nuo objekto, bet turtingiausi pasiekimai vyksta, kai jungiamas subjektas su objektu. Einšteinas rašė, cituoju, reliatyvumo teorija man toptelėjo per intuiciją, o šios intuicijos varomoji jėga buvo muzika. Mano naujas atradimas yra muzikinio suvokimo rezultatas, baigėsi citata. Jeigu jau negalima atsispirti darbo rinkai, tai bent paklausykime, kokių gebėjimų mums gali prireikti anot Daniel Pink. Dizainas, pasakojimas, simfonija, empatija, žaismas ir prasmė. Jeigu būtų paklausyta Daniel Pink patarimų ir mokiniai būtų gavę dizaino, harmonijos, žaismo ir prasmės pagrindus, ar Vilniuje būtų labai daug šitokių pastatų? Bet šis pastatas mums gali padėti, kai reikia kurio nors vaikelio tėvams aiškinti, kad jie priekaištauja, bet mano vaikas nebus menininkas, kodėl man iš vis turėtų rūpėti jo pasiekimai ar pažymiai tuose dalykuose, kurie šiaip nereikšmingi. Kol mes mokyklose, visuomeniai, šiuolaikinės kultūros apraiškose nesame sukūrę transcendentinio naratyvo arba naratyvų rinkinio, kol kas vienintelės mokyklos kaip socialinės institucijos teorinis pregrindimas yra tai, kad jei tu liksi mokykloje, gal gausi geresnį darbą, bet tikrai ne Lietuvoje, o užsienį. Antras naratyvas – viskas sutvarkys laisva rinka, tai daryk viską, kad tau sektųsi, o tavo kaimynui nesisektų. Tuomet mokyklos direktorius gali daryti viską, kad į jo mokyklą ateitų krepšeliai ir gabiausi vaikai, nepaisant, kad tai kenkia kaimininiai mokyklai.
Tuomet galima pateisinti planus, teikti didesnius atlyginimus tiem mokytojam, kurių mokiniai padaro didesnę pažangą, nepaisant mokslinių įrodymų, kad vaikai iš pasiturinčių ir išsimokslinusių šeimų visuomet daro didesnę pažangą. Tai ne meilės artimui naratyvas, tai ne bendruomenės kūrimas, tai darvinizmas. Priimtiną naratyvą kurti yra sunku, bet ar tai pasiteisinimas jo nekurti? Taip pat ir pavojinga, nes tuoj atsiras norinčių kurti tik vieną teisingą naratyvą. Tačiau gal reiktų ryštis. Savo istorijoje turime įvairiausių naratyvų ir gerų, ir blogų. Nepriklausomybės pradžioj funkcionavo Basanavičiaus, Maironio, Pietario herojiškas naratyvas, jis tebe egzistuoja. Prieš pat karą buvo Smetonos puoselėjamas organinės vienybės naratyvas. O kokie galėtų būti dabartiniai naratyvai? Mes to net nesvarstom. Mes esame savo krašto tvarkytojai, pavyzdžiui, prižiūrėtojai ir kūrėjai. Kitas naratyvas galėtų būti, kad mes vertiname žmonių skirtingumą. Arba buvo pasiūlyta, mes esame drąsi šalis. Net nesu palietusi išeivijos naratyvo temos, o tai jau būtų atskira tema. Klausiu, ar tai, kuo buvau maitinama šeštadieniai mokykloje, man pakenkė? Ar ištrynus iš mano raciono Šapoką, Pietarį ir Biliūną, aš būčiau geresnis žmogus? Geras klausimas. Reikia pripažinti, kad beieškant naujų rėmų, nedaug klausimų savo atsakiau, o iškilo daug naujų klausimų. Pavyzdžiui, ar postmodernizmas, pabrėždamas globalumą, kenkia vietiniams? Kaip postkolonializmas galėtų padėti sugražinti mums tai, kas yra vietinio? Kokios dar įmanomos sankirtos tarp postmodernizmo ir postkolonializmo? Kur šios dvi teorijos išsiskiria? Ar galima sukurti didįjį naratyvą, kuris neatstumtų paraščių? Ar didįjį naratyvą galima pasakoti keliais balsais? Kai yra daug mažų naratyvų, gal yra lengviau vieną ar kitą nepastebimai iš vis ištrinti? Ir pagaliau, turint omeny, kad Lietuvoje nieks nerengia programos kūrimų arba curriculum theory specialistų, kaip vakaruose, kaip sudominti programų kūrėjus ir vadovėlių autorius iš vis domėtis šiais klausimais? Ačiū.